Tai sveiki, ponas Susoni. Labą dieną. Žmonėms kyla vis didesnis nerimas dėl koronaviruso. Lietuvoje vyriausybė jau šneka apie ekstremalios situacijos paskelbimą, kalbame. Be to, premjeras Saulius Skvernelis atšaukė atostogas. Ar sakykit, iš tikrųjų pagristas yra tas nerimas dėl šito viruso, kuris patrodo gana sparčiai plinta per pasaulį? Manau, kad taip. Faktas yra tai, kad tas pirmas tikslas užgniaužti infekciją pirmame židinyje Kinijoje, tas tikslas nepasiektas, infekcija išplito. Klausimas dabar, kiek greitai, kiek plačiai ji išplis kitose šalyse, kada ji atkeliaus į Lietuvą, ne ar bet kada. Ir šitoje vietoje mes tikrai be panikos, ramiai, bet turim tai situacijai ją įvardinti ir jai pasiruošti. Paprastus dalykus. Pasiruošti tai, ką galim padaryti kiekvienas, apie save pirmiausia galvodami. Ir be abejo, kaip sistema, sveikatos pagalbos sistema, ji turės persiorientuoti dirbti kitų režimų. Tikrai, pašnekėkime dabar atskirai. Pirmasis dalykas, kaip mūsų sveikatos sistema, ar ji pasirengusi jūsų akimis yra priimti didesnį kiekį žmonių? Na, didesnį kiekį turbūt ne, turbūt yra reikalingi papildomi sprendimai, todėl kad, na, ką reiškia tie didesni kiekiai, juk supraskim, kad ligoninės, infekcinės ligoninės ir šiandien yra gripo sezonas, jos dirba labai įtemptų režimu ir daug kartų padidinti galimybės izoliuoti ligonius, stebėti ligonius, fiziškai nėra, ligoninės užsikimš labai greitai. Reiškia, turi atsirasti papildomas galimybės stebėjimui, atvykusių žmonių stebėjimui, turi atsirasti papildomas galimybės sergančių lengvomis formomis gydymo neligoninės sąlygomis. Tie dalykai yra diskutuojami, aš nebejoju, kad visa tai atsiras ir tas turės būti įgyvendinta. O ką paprasti žmonės gali daryti, kad jie save, imkim, galėtų apsaugoti nuo galimos grėsmės koronaviruso? Na, paprasti, pirmiausia, tai rekomendacijos, kurios turi atkeliauti iš sveikatos tarnybų, iš ekstremalių situacijų tarnybų, jeigu tokia bus paskelbta, mes jų turėtume paisyti. Na, labai paprastas pavyzdys, paniškai dabar išpirkus kaukės, jų gali nebelikti tada, kai jų tikrai reikės, sakykim. O šiaip tai, na, klasikiniai dalykai – mažinti kontaktų intensyvumą, mažinti socialinį aktyvumą. Kuo mažiau žmonių aš sutiksiu, tuo mažesnė tikimybė užsikrėsti. Antras dalykas – higiena, elementari higiena, rankų higiena, dezinfekuojančios medžiagos, rankų plovimas paprasčiausiai muilu. Paprasčiausiai padeda? Prašau? Padeda muilas? Padeda muilas, nes, na, matot, rankos toks mūsų tokia kūno dalis, kad mes ir paviršius visus liečiam ir, na, pažiūrėkit, mačiau autobusę dezinfekuoja turėklus, kur laikosi, tas yra labai veiksminga. Taip, iš tikrųjų, mes mažinam, nieko nėra 100%, bet mes mažinam tikimybę, bet kokiam užkratui išplisti tokį. Ar namuose reiktų irgi valytis aktyviau namus, pavyzdžiui, žmonėms? Kad tu nebūtų ant paviršio, kaip supratu, irgi virusas gali išgyventi. Na, matot, išgyvent gali namuose, na, mano namuose, kas jį tuos mano namus atneš. Aš jį atnešiu, jeigu susirgsiu, jeigu užsikrėsiu, svečias mano atneš, ar ne, namuose. Bet pirmiausia, kalbu apie viešas vietas, esant viešose vietose, jeigu tai iš tikrųjų būtina, jeigu tas poreikis viršyje galima riziką, tuomet reikia apie tai pagalvoti ir tas rankas nusiplaut, jeigu neįmanoma turėti. Yragi dabar tų rankinių nedidelių indelių su dezinfekuojančiais tirpalais juos panaudoti. Pone Osone, ar galima išvengti Lietuvai koronaviruso grėsmės? Ar iš tikrųjų, na, Lietuvai tik tai laiko klausimas, kada atsiras šitas virusas? Manau, kad tai yra laiko klausimas ir mūsų pasirengimo klausimas. Kuo geriau mes būsim pasirengę, tuo greičiau mes suvaldysim. Yra toks terminas, kaip antriniai susirgymai, kada nors tikrai atvyks į Lietuvą užsikrėtęs žmogus. Kaip tas ligonis bus atpažintas, kaip su juo, kokie veiksmai toliau bus daromi, priklausomai nuo mūsų pasirengimo, ar jis užkrės kitus ar ne. Aš kaip suprantu, pavojingiausia tie, kurie serga tą lengviausią formą, ar ne? Nes juos sunku atpažinti. Taip, juos sunku atpažinti, jie patys nesijaučia ligoniais, jie patys nieko nesisaugo, todėl ir kalbam, kad be abejo, kai yra akivaizdus kontaktai, taip, bet netgi nesant akivaizdžių kontaktų, vat tos apsaugos priemonės, tai ką minėjau, kontaktų mažinimas, higiena, rankų higiena, jie yra reikalinga, todėl kad mes galim nežinot, kas yra šalia mūsų.
Paskutinis klausimas, ar iš tikrųjų koronavirusas, na, tikrai ženkliai skiriasi nuo gripo ir jį tikrai sunkiau suvaldyti negu gripą? Jis tikrai skiriasi, labai skiriasi, tai yra kita grupė, kita šeima virusų virusologinė prasme. Lyginant su gripu, mes turim gripo vakciną, labai veiksmingą gripo vakciną, mes turim prieš gripinius, prieš virusinius vaistus, neuraminidazės inhibitorių. Tai, ko neturim prieš koronavirusą. Nei vakcinos neturim, nei prieš virusinio vaisto šiandien neturim. Čia yra labai esminiai skirtumai. Tai, ką mes galim padėti tom simptominiam, vadinamom pagalbiniam priemonėm gydant koronavirusą. Tuo labiau, tuo svarbiau iškyla profilaktikos reikšmė. Dėkui Jums.